Pagaliau, pagaliau ir Alytus sulaukė sniego. Tai ilgai nelaukęs, 12 valandą. Išėjau pasivaikščiot į Vidzgirio mišką, Vidzgirio botaninį draustinį. Nežinau, ar rasiu ką fotografuoti. Ar tik šiaip labiau pasivaikščiosiu, bet žiūrėsim. Manau, turėčiau rasti bent kažką. Ypač jeigu išsitrauksiu fotoaparatą ir tada matysiu su juo daugiau, negu galbūt matau akys. Tikrai labai nuostabiai viskas atrodo, nes sniegas apkibęs absoliučiai visur ant medžių kamienų, ant šakų. Štai, dar vieną rodiklį tiesiai. Na čia, šitą miškę beveik visi medžiai sužymėti. Tų trasų buvusių ar esamų tikrai yra daug. Štai aišku, ne visos jos galbūt dabar yra naudojamos. Gal šis nebenaudojamas. Ir visokių kliūčių yra. Bet praeiti visur tikrai galima. Ką mes dabar ir darome? Pažiūrėkit, kaip balta. Absoliučiai viskas apkibė sniegu. Tikrai nuostabiai viskas atrodo. Tik dar už akių taip niekas per daug neužkliuvo, ką galėčiau nufotografuoti. Gal dar ir per daug neieškojau. Tai reiktų šiek tiek lėčiau eiti ir labiau stebėti detales. Bet ten matau eglių, kurios yra taip pat labai apkibusios sniegu. Tai einam pažiūrėti arčiau, nes šakos nusvirusios. Labai kalėdiškai atrodo, nors kalėdos jau baigėsi. Bet, na vis tiek, nuotraukų dar galima padaryti. Štai koks žemiškas vaizdas. Ar matot ką nors, ko aš nematau? Galiu kamerą atsukti ir save. Filmuoju prisijungęs tokio mikrofoną, kuris yra štai čia. Nežinau, ar matosi. Dabar gal matosi. Ir pirmą kartą iš tikrųjų taip normaliai bandau. Tai visko gali būti, kad kažkas bus ne taip. Kad bus per daug silpnas garsas gal. Nes paklausyti dabar nelabai galiu. Tai žodžiu, bandom ir grįžę žiūrėsim į gerklę, snaigai krito. Štai kaip viskas prigriuvę. Bet žmonės va randa takus, pasidaro naujus. Ir toliau vaikšto šiame miške. Čia tikrai buvau praeitais metais ir filmavau štai šitą nulūžusį medį. Tada buvo šiek tiek vėjo ir jis judėjo ir skleidė tokius garsus. Galite pažiūrėti tą video, prisegu nuorodą ir paklausyti. Na, jeigu ir neišsitrauksiu fotoaparato ir nepadarysiu kokių nors nuotraukų, tai tikrai bent jau būsiu atsigavęs nuo tokių vaizdų. Jei namie dar jautėsi kažkoks mėgaustumas, tai dabar akys žvalios. Ir nes
nes viskas atrodo labai nuostabiai. Dabar galvoju, ir visgi čia leistis žemyn ir eiti visai link Nemuno. Ar eiti kitur ir kilti aukščiau. Kas padės man apsispręsti. Gal bandau eiti čia, leistis žemyn ir grįžtant kilsiu į viršų. Štai tokios kliūtys. Nelabai gal galima vadinti kliūtimis, nes tai reikia tik šiek tiek pasilenkti. Ir galima praeiti. Paukštelis va, kurio jis tikrai nematot, bet gal girdit. Kažko labai supyko, kad aš čia einu. Na, bet atsiprašau, nemačiau tavęs. Vis dar pyksta. Deja, neturiu ištraukęs fotoaparato ir net jeigu ir būčiau ištraukęs, neturiu tokio objektyvo, kad galėčiau tinkamai nufotografuoti paukščiukus. Nu va, išėjom į šiek tiek šviesesnę vietą ir matau, kad labai šviesiai man rodo ekranas. Tai dabar nutrauksiu filmavimą ir galbūt nufotografuosiu šitą eglę, kaip manot. Pažiūrėsim. Na, galim tęsti pasivaikščiojimą. Dabar esu būtent po tą eglę, kurią fotografavau. Na, nieko gal spūdingo ir nesigavo, bet Bet. Na, dabar kažkaip užstrigo. Labai į viršų žiūri kamerą. Pamėndom dar kartą atsukti. Labas. Ir dabar va. Fotoaparatas ištrauktas. Einam kartu su juo ir galbūt dabar pamatysim kažką, ką galėčiau už kartą nufotografuoti. Ir štai, spėkite, kur mes esame. Ten yra Nemunas. Čia galbūt kiek geriau matosi Nemunas, bet dar ieškom geresnės vietos, jeigu ką eisiu į kitą pusę, ten tikrai yra kur sileisti. Arba štai čia. Ar čia man pavyktų su abiem užimtomis rankomis? Gal reikia pamėginti, netrodo labai baisu. Tai bandom. Bandom, slysta. Ups. Visgi paslydom ir atsisėdom. Nebuvo labai fainiai. Štai. Bet tikslą pasiekėm, žemyn nusileidom. Ir štai matom, kaip atrodo žiemiškas.
Be galo ramu. Manau, uždėsiu ant fotoaparato kitą mikrofoną ir tiesiog leisiu pabūti jums kartu su gamta. Galbūt net ne šiame video, bet tai bus kitame. Taip, taip, tikrai, tikrai reikia tai padaryti. Ir kartu ir man pabūti tyliai, tyliai čia. Nes tikrai viskas labai, labai fantastiškai. Kadangi iki civilizacijos visai nebedaug liko, tai užsidėsiu dabar helios objektyvą ir dar pamėginsiu ką nors šalčio nufotografuoti. Be jokio filmavimo tiesiog pasiimsiu kamerą į rankas, stovą ant kuprinės ir kol pareisiu iki kelio, tikiuosi padarysiu dar bent kelias nuotraukas. Tai iki ir tikiuosi šį kartą lietuviškai patiko labiau nei angliškai.